Labas rytas vasario 2, trečiadienį, metas apžvelgti šios dienos spaudą. Jei šauti, tai briedį, o ne žvirblį. Taip mąsto daugelis savivaldos rinkimuose dalyvausiančių Seimo narių. Parlamentaro mandato jie atsisakytų tik gavę mero postą, o ne kokio nors eilinio tarybos nario kėdę. Rinkimuose į savivaldybių tarybų rinkimus dalyvauja bemaž kas 7 Seimo narys. Kokių tikslų vedini jie imasi tokių žygių, skaitykite Lietuvos ryto publikacijoje Iš Seimo rūmų mulkinti rinkėjų. 89 litai į Lietuvos rinktinės rungtynes Panevėžyje, 189 litai į finalą Žalgirio arenoje Kaune. Tiek kainuos pigiausi bilietai į Europos krepšinio pirmenybių rungtynes. Vakar Vilniuje čempionato rengėjams pristačius bilietų pardavimo sistemą, FIBA Europe generalinis sekretorius Naras Zanulinas stebėjosi, kad kainos per mažos. Tačiau abejotina, ar taip mano Lietuvos krepšinio sirgaliai. Taigi Lietuvos ryto rašinys meilė krepšiniui bus matuojama ir litais. Verslo žinios rašo, jog praėjusių metų pabaigoje Lietuvos įmonės vienos kitoms buvo skolingos 4 milijardus litų. Nuo 2008-ųjų pradelstų atsiskaitimų suma litais išaugo 344%. Verslininkai sako, kad problema labai opi, bet žiauriausia padėtis buvo užpernai. O dabar bendrovės prisitaikė, įgudo atidžiau vertinti partnerius ar su jais susitarti. Be to pamažu gerėja lūkesčiai, todėl įtampa rinkoje kiek atslūgusi. Publikacija Nugarmėjęs į skolų prarąją verslas išmoko prisitaikyti. Respublika rašo apie įtartiną rinkliavą interneto erdvėse. Iš šalies gyventojų elektroninį paštą plūsta reklaminiai pranešimai su nuoroda į tinklalapį, kuriame siūloma susimokėti, kad tokio pobūdžio laiškai ateityje nedrumstų ramybės. Ryšių reguliavimo tarnyba perspėja, kad tokių pranešimų informacija tai klaidinga Lietuvos įstatymų interpretacija ir už tokį pasipelnimą gresia baudos. Tad apie internetinių sukčių išmonę skaitykite rašinyje Renkama duoklė už ramybę internete. Vilniaus diena rašo, jog iš nedarbo išvaduoti žadėjusią Vilniečių užimtumo skatinimo agentūrą, pasišovusią konkuruoti su darbo birža, nuspręsta likviduoti. Didžiausias įmonės pasiekimas 12 darbo vietų neįgaliesiems. Jie policijos bazėse stebi, ką Vilniuje filmuoja vaizdo kameros, o įmonės visų metų rezultatas kuklus – vos 13 nuolatinių darbo vietų ir keli nebaigti projektai. Taigi rašinys iš grandiozinių planų liko šnipštas. Taip pat Vilniaus diena skelbia, jog vyriausybė neranda kompromiso dėl valdovų rūmų statybų sprendimo. Nesutariama, ar reikia nutraukti sutartį su rūmų statybos rangovu Panevėžio statybos trestu, kaip reikalauja viešuosius pirkimus prižiūrinčios institucijos. Tačiau kultūros ministras tikina, kad jei taip nutiktų, valdovų rūmų statybos nutrūktų keleriems metams ir nuo to visuomenė tik nukentėtų. Taigi publikacija Valdovų rūmai aklavietėje. Šiandien tiek, puikios jums dienos.